55 tūkstančiai estų paimtų į Raudonąją armiją ir 72 tūkstančiai estų patekusių į Trečiojo Reicho pajėgas. Tai buvo svetimas karas, kuriame jie buvo priversti kovoti vienas prieš kitą. Tai buvo karas, kuris turėjo juos paversti svetimais. Neseniai sukurta visą Europą nustebinusi estų karinė drama. 1944. Ketvirtadienį. 21:30 per LRT televiziją.